Yay! Paprasčiau mes norim pranešti konkursą laimėk video. Taip, konkursą. Konkurso taisyklės ir prizai bus parašyti aprašymą, nes aš nenoriu ilgai plepėti. Tai jau, dar be to žodis, kurį turėsit pražyti, yra ananasas. Ir jūs jau, kai norėsit dalyvauti tam konkursą, tiesiog turėsite komentarus parašyti žodį ananasas. Žinau, tai kvaila, bet neturiu visokių žodžių. Taip, turės parašyti tiesiog ananasas ir jūs būsite rašyti į tą konkursą. Taip. Jo, jūs laimėsite video. Kokį norus. Viso gero. Iki. Don't talk to me.